Sveiki visi. Šiandien esu Lenkijoje, Varšuvoje vyksta paroda. Central Europe Knives Exhibition. Reiškia, po 3 metų berods pertraukos Lenkų klubas Knives Pails organizavo parodą vėl. Ir mes čia esame su savo kolegom lietuviais ir bandysiu dabar apeiti. Daug žmonių, labai gal ne prie visų stendų pavyks, bet bandom. Pradedam. Стрима радио, стилеты, Lion Steel, Civivi. Жмоню немажей, тогда просискар в сумку. Спайдер, Gerai, mandom toliau, čia netoli mes esam. Medžiagos peiliams, stabilizuota mediena, labai populiarus dalykas, dušinukai iš stabilizuotos medienos. Mano stendas. Papuošimas šiandien sulaukęs didžiausio dėmesio, penketas didysis Afrikos. Toliau kolegos, Svajūnas, Aurelijus. Varno peilis, Leonardas. Romanas, mojuojam visi. O, linksmi visi vyksta prekyba, mažai liko visko. Judam toliau. Čia jau prasideda vietiniai gamintojai. Labai įvairių formų. Aksesuarų visokiausių, žiūrono. Tikrai labai išskirtinių visokių formų yra, neįprastų. Mediena išrankiausiam skoniui. Originalus. Virtuvinių peilių. Virtuvinių peilių sprendimo originalas. Kirviai. Lenktinukai nesudėtingi, nebrangus. Militari stilius. O, žvėriukai kokie. Vienas gražiausių stendų. Tikrai labai meniški peiliukai. Meistras. Troška reklamai. Išskirtinės medžiagos. Mediena ir rūdas. Meniški. Vienas originaliausių, manau, gamintojų Lenkijoje. Esu ne vieną peilį šio nusipirkęs. Labai gražus gaminiai unikalus. Radek. Nuostabus virtuvinis komplektas. Rušinė. Čia labai daug visokių tokių brutalių peilių. Įvairiausiam skoniui. Tikrai labai daug dalyvių. Čia taktiniai žaisliukai. Kažkas Extreme Ratio. Čia amerikiečių stilistika truputį.
Gas Sobral, labai panašu. Čia apokalipsės karius apginkluoja. O, yra net papuošalų labai unikalių. Šito meistro peilį įsigijau pats, labai patiko stilistika. Kam aktualu. Lieka. Medžioklinė, klasikinė. Ale mówię, jeśli ci nie uszkodzi, ale i tak będzie widać. Potem będzie. To będzie. Tu nie będzie, tu będzie prosto, ale to będzie. Podos priežiūra gamintojam. Čia irgi teko odos įsigyti, labai kokybiška. Šitoje vietoje yra tokia barachokė. Labai daug senų, nebrangių peiliukų įvairiam skoniui. Dėl to eilė labai didelė, labai daug žmonių. Lettermano, Victorinoxų, Vengerių, visko. Labai daug opinėliai, skandinaviški. Mamutas įvairiausių rūšių. Kainos. Mediena. Metalo rašiniai. Dar medienos. Visos vaivorykštės spalvos. O. Šitas meistras irgi vienas gražiausių. I na koniec pasta. I pasta. Jaka cena? Chcesz kupić? Myślę. Tūkstantis 300 zlotų, apie 230 berods eurų. Iron Woodas. Čia ba būla nį mūvyti, LMAX nį bardo liūbė. Ne, ne, tas. Ale cena inna. Rozumiem, to San Mai benzi, tak? O, jas, jak epochvi ladne, dėkliukai rankų darbo, pasaka. Для litevskih nožimanov filmuje, pokazati. Bardzo ladne roboty, dėkiu. Tak, tutaj u nas kuchnia. O, vėl lenkiškai pradėjau kalbėti jau. Taip, žiūrim. Čia vėlgi gražių meniškų peiliukų krūvelė. Vėl taktika. Čia yra skandinaviška kažkokia tematika, kirviai, daug moro peilių mačiau. O. Vėlgi mediena, labai daug medžiagų skirtingų. O, gražus peiliukai. Labai gražus. Lenai. Vėl mediena. Tak, tak, tak. Aukščiausio lygio. O. Čia jau buvom, vieni klientai įsigijo peiliuką. Paprasti, bet labai patikimi. Vėlgi apokalipsės karių atributika. Vikingų mazgai. Mačetės, kukriai, įrankiai. Čia prabangios medžiagos. Mažiukai, kuklinukai. Medienos nemažai. Taip, čia kažkas vyksta, kažkokie. O, čia kažkokie unikalūs labai dalykai. Mėtymo peiliai. Čia kažkoks irgi raritėtas didelis.
O, čia lenktynukų vienas iš nedaugelio tokių ekskluziviškesnių. Premium klasės kiniečiai. Kastetas titaninis. Apie 100 €. Mozaikiniai pynai, rankenos, mediena stabilizuota, spustuvai, bushcraftas, labai paprasti unikalūs peiliai, visai nebrangiai, iki 100 €. Čia biškutė jau brangesnis segmentas, meistras žinomas. Originalus egzempliaris. Kareivika atributika. O tuos gaminiai. Dar oda. Taip, čia kraštą beveik pabaigėm, bandom dabar pralysti prie masinių gamintojų. Čia yra stendukai Worksharp'as. O čia yra visko, ko tik nori širdis. Walkeris, Benchmade'as, Helė. Kiniečiai, automatai. Firebird'ai, man atrodo. Lion Steel'ai. Čia labai didelė eilė ir peilių labai daug. O, čia tokie premium klasės biškutį bokeriukų visokios smagių yra. Nu va, ir automatų. Čia kvaikėnų visa kolekcija. Čia yra slip jointai, džentelmeniški, labai smagus. Pabandysiu. O. Nieko ypatingo. O. Paprastas slip jointas. Bet kaina nemaža, apie 200 €. Taip, dar viena salelė. Taip, čia panašu į maistą. Taip, bandomės dabar čia dar praeiti. Kareiviška atributika. Čia peilių nedaug. Čia va, matom vieną labai žymų peilininką Lietuvos. Cold Steel'as. Cold Steel produkcija, kai visą laiką turi labai didelį pasisekimą. Taip, čia yra keršavų keli. O, prašom, Katana XL. Lettermanai. Nu, dėja, neįna kolegos prieiti labai arti, labai didelis žmonių srautas. Todėl tik tai taip apgraibom viską pažiūrim. Taip, čia žiūrovai sėdi. Šiuo šitą pusę dar yra rankų darbo peilių, to apeisim. Va, formos klasikinės. Yra keletą kanadsų. Kanadiečiškų peilių, nesmukų. Galandimo akmenys įvairių rūšių akmenukai. Čia yra gamykliniai, matyt. Va, virtuvinis segmentas, kapoklės. Nu, čia iš Kinijos, matyt, viskas. Va, čia įdomių yra Firebird'ai, man atrodo, čia Ganzo. Ir ne tik. Taip, einam toliau. Vėl taktika. O. Lietuva, TRC. Labai garbingoj vietai, mačiau, ne vieną jau dėžutę iškeliavo. Tikrai labai vertina žmonės. Modestos Kirmanto piliukai irgi garbingoj vietoj. Oh, yeah.
Čia labai smagių linktinų, kur... MaxAge, man atrodo, čia yra jo. Petrified Fish. O. Biluga. Labai smagus. AliExpress'e, man atrodo, apie 70 eurų. Žiauriai fainas peiliukas. Vienas dizaineris sukūręs modelį. Labai fainas. Esu turėjęs, smagus. Einam toliau, virtuvė. Viską vykupili u pana, ne? Ne. Так. Ты... Я одна, не видел, сразу было только три ножи. Мышлял, все выкупено. Labai perspektyvus meistras, jis labai jaunas ir labai daro nepaprastus darbus. Stebiu nuo 15 metų pirmą kartą, jam daros buvo 19. Vėlėma panlet. 28. 28. To 15 roku мне здайся зачал, где с цене працовать с ножами. Так, так, то я был на выставе, помнят, первый ножик. Барцо добрый густ, ма. Дякую. Labai jaunas meistras, 28, pradėjo kažkur 15 metais. Dar parodoje esu įmatęs. Ir dabar lygis pakilo labai stipriai. Nu kągi, dar šitą gabaliuką užbaigsim ir ten bus dar ant išėjimo truputį. Dar vieną noriu parodyti gamintoje, pavyko rasti. Čia labai kompozitinių medžiagų. Ant kartą kažkas naujo. Taktiniai kirviai. Čia buškraftas. Čia zombiai. O, spokliu yra. O, virtuvė. Laminatai, aukšto lygio virtuvė. Durkliukai, komplektukas taigi. O, tai kotilės stalose? Čia buvo labai daug, apie 20, man pavyko dar 2 nupirkti. Čia yra bulatinis plienas, pasižiūrėjau. Pasižymė tokiu ypatingu raštu, pabandysiu sufokusuoti. Deja blikuoja, bet toks smulkus raštas būna. Deja nepavyks to fokusuoti labai gražiai nupoliruota. Tai va, čia pavyko man 2 geležtės nupirkti, bet jau visai nebeliko. Čia kolega irgi bulatas. Va, čia kažkiek tai matosi, bet... Čia kaina apie 220 kažkur eurų. Ir tuvinė geležtė. Čia tokie keistoki, peraugė nesmukai kažkokie, tai. Bet kiekvienas turi savo nesnėčius, kada užatinkuoja. Čia irgi tokių naujų gamintų atsiranda. O, vėl turime medienos nemažai. Medienos turbūt daugiausia, taip, čia pas mus mėtomos krakazebros. Gražus virtuviniai labai. Kas čia, baudėjas. O, rimtas vyras. O, kokių kolekcija gražių dalykų. Vėlgi peraugė nesmukai, matyt, labai populiarų čia tai. O, čia tai ekskluzyvai Marfione. Automatai, čia iš vis kastomai. Jezu, kienas, saunienas. Unikalus labai vienetiniai. O, tenis mūra. O, bet trošičkai.